Yeah. Qué bueno, ¿no? Qué bueno. Yüksek ekranda oluşmayı. Abone. Tamam. Ay, koca düşman yine girdi duman. Aşağı. Hatırladık önüne bir yanlış. Да нет. Эн, да, кашир сейчас даже идем, а все все в комментарии сидит. Уже я вижу свои комментарии, кашир там вик. Окей. Букстар, спасти дырбе. Вообще? What the fuck? Перехол. I don't remember how long. Короче, сейчас скатить надо, почему ты не стык. Блять, я нихуя не супрессу. О, не, шнапсо, донос. Шнапсо, донитес. Каще, пилс. Таблетис. Но таблетис. Мотте. Да хуна зима, нам юмрем ради, ну, будут респаун здесь, for case, пир рестарт нета, for дамаги, в принципе. Ага, а там третий спаун, кас там, шнапсос. Это, знаешь. Вау, бонус я еще. Каще. Пикет. Вау, фоны калба, бет, палка, ты тут негали, не? А не же, су пячу, ты сутварки? Ага, сутварки. О, для кина. Я вщу тальпи. Кащи, привязнес. Шопиня тальпи негали. Герей, килок. Герей, ну. Ну. Ар ты весь рейкам, где ты парит? Ты как и ру. Аж поспаучу? I like it. I like it. What the fuck? I not. I. Хуйтуш. Вау. Бежит. Ник. Наш. Шнапса, так шнапса. Кажется, что шнапса. Хлип, да, пол. Эй, только швельпи орос. What the fuck? Aišku. Ai, tu kaip bangos. Kaip tekstūrkos, kad rūstot taip padaryti, kur ne. Tuščia. O, pirma dėžutė, kuriai tuščia. Ne pirma. Tai mūsų namas. Antrus. Вижу, что брейтер здесь. Ну ты пока, когда дар мне служа. Ой, и шнапс. Гирта. Шнапсас. Бейке. И охуел. Гир. Куру. А, ставишь Лейдона. Гир там мы. Вот так вот. Аж намерил. Герай, ясно. Яга. Бе, курва, Иванин, ну, ты зажим так по-ру, а без конечно ты по-ру. О! What the fuck? 4! Каспи, какой ты? Герай, айна. Ну, блять, неко не мотал. Ай, ай, нас свети вести иначе. Тупи, радом стрима. Ай, почитай. Ай, я, блядь, чекай, я стрейкер, как че? Куда стугаться вас? Ай, кто пацанкался же, где нас посаули? Таблет. Таблеты с уальги. Ай, блядь. Наркомания. Снапс уж герб. Снапс уж гита, вещил бы, если даже могу. Снапс уж щелда, че жены, еще момент, это крайне пощелдис. Не щелда, если да. Кава щелда, снапс.
nors pasisveikink su savo nervais, eik kažką. Aha. Palauk. Ai. Ja, tai rimtai, gal kokį prožektorių reikia pasiimti. Ai, nors... Taigi turi prožektorių dabar. Ką šiandien rūkė? What the fuck? Ir arėte. What the fuck? Tai aš praeisiu šiandien ar... Tai gerai, bėk nesveikai, kur va viskas iš... Bėk negalime ir karo čia... Ai... What the fuck? Jūs pagelbėjo šunukas. Aš man... Tai pagelbėjo koks toks šunukas, matai? O gal nenumirsi, žiūrėk. Mirsi, va. Na, vėl apsinešo, kūrimi vandenį. Pavostę vandenį rūdėlę. Ne, jeigu rimtis, tai gal čia kažkur priėmas koks jau slaptis. Šokį vandenį gal ne. Vėl kūrimi magiją, insijungi čovną magiją. Pat, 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 skris, skris, kurva, skris. Kurva. Kėra skris. Matai tavo temperatūrą, ne? Tau reikia šnapsų išgerti kaip jinai kiminu. Ai, ne. Temperatūra, oi, gamtai išgerti. Šnapsų išgerti temperatūras. Blėt. Čia žaidimas kaip, net, nežinau, kažkoks pijokas, kur ne. Čia ko čia mokina, kaip būdamas esi, nu, esi pijokas ir kaip perėti tilpą. Žaidžiam simuliator pijok. Tabletį išgert. Tabletį išgert. Tabletį išgert. Alkau. Valgyk. Nematau vaizdo kūrinio. Į tu tu mirsi kūrinį. Viskas vai greičiau. Greičiau. Bėgam, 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 bėgam. Šnapsu. Šnapsu. Aik tu šnapsu. Nu, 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 tabletis tau reikia, nes tai per. Maisto man nereikia. Vai, tabletis. Namo, namo. Namoj. Aha, dar per silpą atgal, ne? Namo, va, čia namuk. Nu, iš. Every night, my dreams. Every night, my dreams. Every night, my dreams. Every night, my dreams. Mūt desuos, mėd laikė mėd stok, no? Čia žmogus nepatenkintis gyvenimą, bet aš napsu. Aš napsu tai, kad... Wow, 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 what the fuck? What the fuck? Nu kaip ten oras? Čia viskas? Atrodo. A, jūma, tablet. Reikėt, ba... Ar šis bus? Ai, nu. A, nu čia šis. Nau klipą jungt. What the fuck? What the fuck, jis gandyt. Bet, kas dykai kūrimai? Aš toks žiūrų stovi kažkoks. Matai ten ligonį šmogus. O, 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 o. Ai, na, įdobė kažkoks. Ir? What the fuck? Kur tu? What the fuck? Kūrmės. Aš nesupratau, žemė įlindo, vėl iš žemės išlindo. Kūrmės, lėto. Ką, čia yra? Aišku. Menininkas, pikas. Lamba. Kaip išeit? Aš noriu ateit. Aš noriu pripešęs gal ten. Nesos jį. Nėra, nėra. Na. Ouuu. Jūs darim. O kas ši? Čia toliau eiti. Čia antras lygis. Ne, kas ši? Kas šis? Ore? Aš nesupratau, kas ši per žaidimas kūrėjau. Harris Potter. Aha. O, skeletoną paimsiu. Ai, taip aptikrinu. Aha. Čia nieko nėra. Susidau, kai toks būtų rūstas. What the fuck? Ai, nu. Tabliečių nėra. Nu tai tegu goda. Iško? Šnapsu danį. Taip.
Ne, čia rimtai kažkoks narkomano žaidimas. Tu tau, man tave labai žinau. Su virve, karčiai, linda kažkur čia išlinda, bled, o, olas. Ore kabo. Gal šnapsas padės? Kurve, pa. Nu tu kur, bled? Wow. Dar čia pačia kažkur. O kurva. O shit. Aišku. O kas čia lo... Aišku. Aišku. Kaip tu nori perėti? Aha. Ką čia aš bėgu, man pauku šnapsagi. Tik pasiruošiu. Aha, fui. Kai žintų įkelsi video, tai YouTube'ai. Šnapsą pagiriu, iš kart nudvesu. Bėg. Bėg. Oh my. Bėg. O pat ką. Aišku. Oh my god. Nereikia lūpti, bėg. Arom. Va, tiltas. Blaivas tiltas, matai. Bus pirmas žaidimas gyventi. Matai, tu palūtinis skeletonų mėg. Čia tu narkomanė. Ir taba kaip, gi tu ne Harry Potteris, kaip, ai, nu. Motherfuck. Aš buvau perėjus, veik. A kur bėgt? Ne, lūtinį. Šokį, apie šok. Gerai, aš į kitą mamą. Aha. O, man, eto blėtykė, gradai. Pasunkiausias žiūrėtas į komentatorius, kurio... Wow. Ačiū už magiją. Narkomanė, tu best, tu best. Game. Na, jau tilto nėra. Neskaitysiu, vaizdėlė. Ne, reikia su... Subi, sunt...